DELFI TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Gera, kai mažiau yra daugiau, nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Camellia – mažų kainų vaistinė. Sveiki DELFI TV žiūrovai. Prieš metus nuoširdų ir įtraukiantį vaizdo klipą apie Lietuvą YouTube kanale paskelbęs keliautojas, socialinių tinklų žvaigždė Jokūbas Laukaitis ėmėsi Vilniaus. Jis sukūrė Lietuvos sostinę užsieniečiams pristatantį vaizdo klipą. Šiandien DELFI TV žiūrovams pirmiesiems pristatomas kūrinys atvers Vilniaus vaizdą Jokūbo, čia gimusio ir augusio akimis. Sveikas, Jokūbai. Sveiki, sveiki. Tiem, kas dar nepažįsta tavęs, noriu šiek tiek tave pristatyti. Daugiau nei 70 šalių apkeliavęs Vilnietis yra tikra lietuviška YouTube žvaigždė. Tave tikrai taip galima pavadinti, nes turi daugiau nei 400 000 prenumeratorių YouTube kanale. Tai tiesa? Taip. Taigi tikrai galima tave vadinti žvaigždė. Nu, nežinau, bet jo, keliautojas, va. O jo paskyra patenka į 150-tuką YouTube populiariausiųjų kelionėms skirtų kanalų sąrašą. Taigi tikrai įspūdingas skaičius. Jokūbai, prisimenu, kaip lygiai prieš metus beveik kalbėjome šioje studijoje ir pristatinėjom tavo filmuką sukurtą apie Lietuvą. Taip. Kokių atgarsių po jo sulaukiai? Tas filmukas apie Lietuvą visai kažkaip patiko žmonėms, man atrodo, ir nežinau, daug žmonių tiek Lietuvoje gyvenančių, tiek užsienio lietuvių sakė, jog, nežinau, jos ten tam tikrą prasme gal padėjo labiau mylėti mūsų šalį ir suprasti, kad žolė pas kaimyną nėra iš tiesų 100 kartų gražesnė. Ir kas man pačiam buvo iš tiesų smagiausia, kad Lietuvoje, žodžiu, gavau labai daug žinučių iš užsienio, iš žmonių gyvenančių užsienį, kurie sako, kad dėl to filmuko nusprendė arba, pavyzdžiui, studijuoti Lietuvoje, arba atvažiuoti čia pakeliauti, ar net pagyventi. Ir kas buvo smagiausia, galbūt, kad, tom savaitėm keliom per metus, kai aš pats būnu Lietuvoje, mane visai dažnai pasigauna irgi užsieniečiai mieste, gatvėje kažkur, kurie sako, kad čia atvyko į Lietuvą vien dėl to, kad pamatė filmuką. Prieš porą savaičių, kai mes tarpusavy filmavom šitą filmuką, prie manęs pribėgo žmogus iš Panamos, kurį yra, aš ten, žodžiu, Centrinėje Amerikoje, labai toli. Ir sako, wow, geras, aš dabar studijuoju Lietuvoje, vien todėl, kad pamačiau tą filmuką. Ir žiūrėjau, ir čia buvo toks, žiauriai gražus, įspūdingas dalykas, kurio gal net ne visai tikėjausi. Tikrai smagu, kad taip įkvėpia žmonės iš toli. Kažkaip, taip. Kas neprisimena to filmuko, trumpą ištrauką galime jo pasižiūrėti. If your mouth is wet for that cold pink soup and you want to get beaten by first graders in the game of basketball, or visit the very disputable, yet we have the monuments so not that disputable, geographical center of Europe, come visit Lithuania. These are my top favorite touristy places you should explore. First, the Castle of Trakai. It's a massive medieval castle situated literally in the center of a large lake, just outside our capital, Vilnius. This castle was built by Vytautas the Great when Lithuania was the largest country in Europe and was the political center for the whole country. The Hill of Crosses, a UNESCO World Heritage Site in the north of Lithuania that features over 100,000 crosses from all around the world and looks absolutely magical. Sand dunes of Nida, the only sand dunes in the whole country that are so beautiful and desert-like. They make you stop and wonder, where the camels at? And finally, the place where I was born, the one and only, another UNESCO World Heritage Site, the Old Town of Vilnius. It's one of the largest surviving medieval old towns in Northern Europe that features an absolutely legendary cathedral, a gorgeous castle tower, the Hill of Three Crosses, the Republic of Užupis, and tons of other cool spots. Tikrai pabaiga yra šiek tiek sufleruojanti, apie ką šiandienos bus filmuko premjera, tai yra apie Vilnių. Tik noriu paklausti tiksliau, ar tikėjaisi, kad šiuo filmuku apie Lietuvą dalinsis ryškiausios socialinių tinklų žvaigždės, politikai ir kad surinks jį daugiau nei milijoną peržiūrų? Ne, nesitikėjau matyti. Mes, kai jį filmavome, mes norėjom padaryti kiek įmanoma gražesnį ir įdomesnį galbūt filmuką, nes, nežinau, aš dabar Lietuvoje praleidžiu labai mažai laiko, bet aš labai myliu šitą šalį, labai myliu čia gyvenančius žmonės ir man kažkaip
kadangi aš turiu tą galimybę matyti paskleisti žinią per savo kanalą ir panašiai, labai norėjusi taip kažkaip atiduoti tokią, nežinau, duoklę savo šaliai ir kiek man daugiau žmonių apie ją papasakoti ir, žodžiu, paskleisti žinią. Tai man labai buvo smagu, kad taip išėjo ir žodžiu. O gal tu turi galimybę pasižiūrėti savo YouTube kanale, iš kokių šalių žmonių daugiausia peržiūrėjo tą filmuką? Taip, turiu, bet nežiūrėjau. Ne, man atrodo, žodžiu, ten žmonių žiūrėjo iš daugiau negu 100 pasaulio valstybių, nežinau, ten daugiau, beveik kiekvienos pasaulio valstybės, man atrodo, kažkiek buvo bent peržiūrų. Man atrodo, daugiausiai iš užsieniečių šalių tikriausiai buvo Amerikoje arba Anglijoje, žodžiu, vakarų Europoje arba Amerikoje, bet ten iš visur, ten iš Indonezijos yra žmonių, Brazilijos, Meksikos, žodžiu, visam pasaulyje. Prisimenu, kad minėjai, kai kūrė filmuką apie Lietuvą, jį paskatino sukurti tai, kad labai daug klausimų sulaukdavo iš užsieniečių, kasgi ta Lietuva, kurgi jinai yra, ir tu tiesiog norėjai apie tai papasakoti ir parodyti viską viename filmuke. Kas tave įkvėpė sukurti filmuką apie Vilnių? Taip, tai kalbant apie klausimus apie Lietuvą, tai iš tiesų sulaukdavau vieno klausimo ir klausimas buvo, ką? O kas čia? Čia šalis? Žodžiu. Ir vėl sukurta filmuką. O kalbant apie Vilnių, tai čia tokia gal antra serijos dalis gausi, nes po to filmuko aš iš karto pradėjau galvoti, ką dar galėčiau padaryti, kad, nežinau, vėl kažkaip paskleisiu žinią apie Lietuvą. Ir galvojau tada kažkaip logiškas žingsnis yra daryti filmuką apie Vilnių, nes Vilnius, mano nuomonė, yra biškai nerealus miestas ir aš čia gimęs ir užaugęs, tai aš, matyti, esu šiek tiek šališkas, bet man čia tikrai labai patinka. Tai va, ir atrodė, čia yra tokia vieta, apie kurią tikrai sąlyginai mažai žmonių žino, net tiek daug žmonių čia yra keliavę, ne kaip koks Paryžius ar Barcelona. Ir todėl norėjau vėlgi pasistengti gražiai apie miestą papasakot, kad kuo daugiau žmonių pamatytų. Ir dar prieš pažiūrint naują filmuką, išduok, kas jo kūrimo procese tau buvo sudėtingiausia? Sudėtingiausia? Nežinau, iš tiesų, man atrodo, filmuką apie šalį padaryti yra daug lengviau negu apie miestą. Paprasčiausiai todėl, kad yra daugiau vietų, kurias gali filmuoti, gali apie istoriją matyti lengviau yra šnekėti visos šalies, apie maistą gali šnekėti, labai daug dalykų. Konkrečiai Vilniaus filmuke mes to ne visai turėjom ir tada tu turi taip gal labiau galvoti, apie ką kalbėti ir kodėl. Ir mes beveik visus kadrus, kuriuos filmavom šitam filmuke, su mano partneriu Vytautu Jašausku, be kurio čia niekaip nebūtų nieks gavęsi. Mes viską norėjom filmuoti per tą auksinę valandą vadinamą. Tai realiai ten 2 valandos per dieną daugiausiai, bet tada vaikštai, bėgioja, ieškai lokacijų. Kas ta auksinė valanda? Auksinė valanda reiškia, kai saulė arba kyla arba leidžiasi ir tada tokie gražūs spinduliai būna. Ir gražūs kadrai. Ir tada geresni kadrai jos. Taip. Tai mes stengiamės irgi viską per tą, tada labai daug planavimo, derinimo, kad šiandien tos lokacijos, po to bėgam į kitas, spėjam, nespėjam, nespėjam, tai perfilmuojam ir, buvo daug reikalų. Kiek perfilmuot kartu reikėjo? Nežinau, daug, ta prasme, filmavimo procesas tai bent 1,5 mėnesio užtruko, aišku, ne visai kiekvieną dieną, bet ten viską nufilmavom, po to sudėliojom kažkokį juodraštį, tada netinka, tada einam vėl perfilmuoti, ten... Na tai dabar mes visi drauge įvertinsim, kaip jums sekėsi perfilmuoti ir kaip tos gražiausios auksinės valandos kadrus surinkti į vieną vietą. Taigi kviečiu pasižiūrėti visus mūsų žiūrovus. Pirmą kartą niekur nepublikuota filmuką apie Vilnių. A year ago, my home city of Vilnius called itself the G-spot of Europe. As you can imagine, that caused quite a stir both inside and outside the country, with even John Oliver commenting on the topic. That's real. That is real. The new tourism campaign of Vilnius is Vilnius, the G-spot of Europe. I think this campaign did quite a bit to help people learn that Vilnius exists, but it didn't go too much into detail on what the city is about, and that is exactly why I'm making this video. I want to tell you everything you need to know about the city I was born and raised in, with hopes that one day you'll come explore it on your own and have yourself a pleasurable time. So sit back, relax, and enjoy! According to a legend, Vilnius was established by Duke Gediminas in the early 14th century after his dream of an iron wolf howling on top of a hill. Whether the legend is true or not, the city actually appeared in writing in 1323 and later in the same century became an important city, as it was the capital of what was at the time Europe's largest country. It was a very tolerant city where Muslim Tartars, Lutheran German merchants, Jewish craftsmen, the Catholic Lithuanian and Polish elite, and pagan Lithuanian commoners lived side by side.
peacefully. As the richness of the city grew, more and more palaces, churches, and monasteries adorned its narrow streets. Its crown jewel, Vilnius University, was established in 1579 and became a primary center of science and education in Eastern Europe. The prosperous centuries came to a horrible halt in mid-17th century when the Lithuanian-Polish Commonwealth lost a series of wars against foreign invaders that led to the Russian Empire capturing Vilnius in 1795. Throughout the next 120 years of Russian rule, Vilnius was made a backwater of the Russian Empire, with a population of as few as 50,000 people at times. The city kept being occupied by different armies: Napoleon's France, Pilsudski's Poland, Nazi Germany, and eventually fell to the hands of the Soviet Union. The Soviet rule was a time of Lithuanian heritage neglect. However, Vilnius persevered, sustaining its artistic spirit, even while a lot of its historic buildings got abandoned and huge grey apartment blocks were developed. After our independence, the city kept growing, changing, and developing every single year, becoming so active, fun, tolerant, and modern that I can honestly say I'm incredibly proud to have been born and raised here. The city center of Vilnius consists of 5 major areas. The Old Town. It's one of the largest surviving medieval old towns in Europe that's developed over the course of many centuries, and thus it is a place where some of Europe's greatest architectural styles, Gothic, Renaissance, and Baroque, stand side by side everywhere you go. The Republic of Užupis. The self-proclaimed Republic of Užupis is our bohemian and artistic district. It's situated behind a tiny river and is full of tiny shops, restaurants, and even art galleries that are all so cozy you'll never want to leave. Šnipiškės. This place used to be one of the dodgiest areas of the city, but then it got redeveloped to our main business district that's home to many banks and internet startups. Speaking of startups, the Financial Times has recently named Vilnius the #1 city in the world for attracting tech startups. Žvėrynas. This district is known to be the greenest area of central Vilnius, as it used to be a large forest where the noblemen hunted. Žvėrynas feels very different to most other places in Vilnius, as its architecture and atmosphere still resemble the old days. Finally, the New Town. This area is really interesting as it's experiencing an incredible redevelopment campaign, making this one of our most hip and cool districts. Vilnius is not a true international metropolis yet, but it's ethnically diverse. Around 65% of the people are ethnic Lithuanian, while 14% are Polish, 12% Russian, and 9% come from one of as many as 128 ethnicities that live here. When you finally come visit, don't be surprised to find yourself interacting with a Chinese restaurant owner, an Ecuadorian IT specialist, a Ukrainian barista, or a Dutch businessman. Even though throughout my travels I met literally hundreds of wonderful people from all around the world, but my heart, it always takes me back to the people in my hometown, who might sometimes be a little cold or direct, but they're always honest. They are the people of the heart. They are my people. These days, Vilnius is a youthful and vibrant city full of incredible things to do and lots of beautiful nature, since well over half of the city's area is covered by greenery. In the city center, you can find gorgeous parks anywhere you go that are all very inviting. Our city center is very much walkable from anywhere to anywhere, but we also have loads of transportation options, from car-hailing applications and taxis, to electric scooters and 2-story tourist buses, to, I know you never expected this, hot air balloons! I don't know if you know this, but Vilnius is one of the very few cities in the world that allow hot air ballooning in its skies. You can literally take off in the city center and fly all over the place, enjoying the gorgeous, gorgeous views.
This all seems really epic, but let's get back down to earth. Even though we have all these awesome transportation options, but nothing beats a good old Soviet trolley bus that was cool even before Elon Musk invented his Teslas. A ticket to ride this time machine barely costs €1, and it's definitely worth your money. Trust me, I know. I grew up with these things. Since you obviously didn't come here to see me crying, let's move on to something a bit more exciting. Food. Vilnius is home to hundreds of restaurants, bars, and cafes that offer all foods and drinks your heart will ever desire. However, I must be really honest with you. Vilnius used to be a very affordable place back in the day, but after we got the euro, it became a little pricey. So even though we have all these amazing food options available, you might also want to look into trying some of our delicious kebabs. They're €3 each, and I mean, they could be worse. This, of course, isn't addressed to you if you're coming from Norway or Singapore or Switzerland. You guys certainly won't have to eat no kebabs. You'll be eating fine foods. Okay. Now that we've all had a great meal, it's time to explore. If you're into touristy sites, here are the top 5 places you definitely cannot miss. Gediminas Tower. This is the most famous of Vilnius' touristy sites that's been looking over our city for over 600 years. 3 Crosses. An awe-inspiring religious monument from which you can see a spectacular panorama of our old town. Cathedral and the Palace of the Grand Dukes. 2 touristy sites at the heart of Vilnius that will inspire even the most uninspired tourist. Vilnius University. Founded in the 16th century, it was the first university in the Baltic states that will certainly take you back in time. Church of St. Anne. It is a prominent example of Gothic architecture that was built in the 15th century. This church might very well be one of our most beautiful. Cathedrals, universities, and churches are all really nice, but there's so much more to Vilnius that you should explore. Do not forget our cultural spots, such as National Gallery of Art, Contemporary Art Center, and Mo Museum, where you'll find enough art to fill your heart's content. Pingas Park. This park is by far one of my favorite places to relax in Vilnius. It's a huge park literally in the city center that just seems to never end. Halės Market. This local market was established well over 100 years ago and is busy with action more than ever. TV Tower. Standing at 326 meters above the ground, the TV Tower is the tallest construction in Lithuania that features a rotating cafeteria giving you a 360-degree view of the whole city. I don't know if you know this, but a large part of HBO's award-winning Chernobyl TV series was filmed in this tiny district of Vilnius. If you want a taste of Soviet apartment architecture, this is your place. There's so much more I'd like to tell you about Vilnius, but I don't think that's a good idea because all the things I could ever say will never match you actually coming here and exploring the city on your own. Do it, you bloody legend, as soon as you can. In the meantime, help me spread the word about the city I was born and raised in by sharing this video on your social media with the hashtag #ExploreVilnius and telling your friends how much you know about it. Thank you so much for watching the whole video and see you next time. Nuostabus video, tik tiek galiu pasakyti. Ir iš tiesų, kai žiūriu šį filmuką, jaučiu tokį pasididžiavimą, kad esu Vilnietė ir visas šitas vietas puikiai žinau, pažįstu ir tikrai naujomis akimis galiu į tai pasižiūrėti, ką matai kasdien ir galbūt nevertini, o kai tai truputį kitų kampų pateikta, tikrai labai
kelia geras emocijas ir jausmus. Tikiu, kad tikrai patiks ne tik vilniečiam ir visiems lietuviam, bet ir užsienio svečiam. Ypač kauniečiam. Ypač kauniečiam. Bet geras, labai dėkoju, labai smagu girdėti kažkaip. Nu, jo, Jokūbai, ar buvo lengva viską, ką nori pasakyti, sutalpinti į 10 minučių filmuką? Ne, buvo labai sunku. Va. Nes, nu, tai čia tas pats kaip su Lietuva, aišku, miestas gal yra mažesnis negu visa šalis, bet 10 minučių ir galvoju, o tai ką tada sakyt, kurią vietą filmuot, ar filmuot, pavyzdžiui, mano tėvai gyvena prie Žalių ežerų ir man Žalieji ežerai, nu, labai patinka. Ir mes labai norėjau juos įdėti, nes ten aš kaip ir biškiai užaugau. Bet nelabai radau kaip ir taip pridėjau minimaliai, nes nėra laiko. Ir dedi kažką kito, kažko nededi. Nu ir taip labai daug vietų turi nukirsti, bet dėti tai, kas gal iš tiesų yra įdomiausia. Bet Vilnius tikrai turi daug lankytinų vietų, apie kurias galbūt net kartais nežino ir patys vilniečiai. Ar pats, kurdamas šį filmuką, atradai kažkokių vietų, kurių nežinojai? Taip, kad nežinojau, tai ne, bet pavyzdžiui, aš paskutinį kartą buvau buvęs TV bokšte, kai man buvo kokie 6 metai per ten mokyklos išvyką. Ir dabar nuvažiavau vėl. Tai aš tam tikrą prasme iš naujo atradau tą Vilnių, ne tik, kad, nu tiesiog kitaip gal pamačiau ir iš tiesų, kas irgi labai įdomu, kad kai darai tokį filmuką, tu tarkim tada domiesi apie istoriją labiau ir ten, tarkim, buvo irgi viena nuotrauka, kur ten katedros aikštėje, ten, man atrodo, Lenkų armijos arkliai stovi ir ten tankais ar kažko, žodžiu. Ir atrodo, žiūriu, prieš, nu čia visai neseniai buvo, ar ten daug tokių labai įdomių nuotraukų radau, ten Gedo prospekte, kaip ten kokie komjaunuoliai vaikšto, nu žodžiu. Tai va ta dalis buvo labai įdomi, tu tą miestą, kurį myli ir žinai, tu taip iš naujo atrandi tam tikrą prasme. Tai va tas procesas buvo smagus. Kalbėdamas apie maistą ir vėl paminėjai šaltibarščius. Na, čia turbūt nekyla klausimų, kodėl čia neišvengiama tema, kalbant apie bet kurį Lietuvos miestą. O kodėl tokį dėmesį skiriai kebabui? Na, čia labai geras klausimas. Man atrodo, vilniečiai turėtų labai sutikti, bet kebabai yra, nu labai didelė Vilniaus dalis. Aš nežinau, visi valgo kebabus ir jie iš tiesų visai nėra tokie ir tragiški, plus ekonomiški. Nu, žodžiu. Na, kad tragiški visai skanų. Nu, priklauso nuo to, kur perki, bet žodžiu, ta prasme, aš nežinau, mes tokie augdam, tai dažnai sutingi su kokiais draugais, nu tai kebabą, žinai, važinėjai vakare su mašinai į kokį Tauro kalną ar kažkur kebabą. Ir čia buvo tam tikrą prasme juokelis iš to, kad Lietuvoje dabar iš tiesų yra taip stiprokai kainos sukilusios ir panašiai. Nu tai va ir juokelis, kad jeigu, tarkim, tu ten esi backpackeris, neturi daug pinigų, tai nežiūrėk į tuos restoranus, nes jie kainuoja, bet imk kebabą. Bet tam tikrą prasme šiaip, nu, žodžiu, kebabai, man atrodo, yra Vilniaus dalis stipri. Pats, kuriuos tai turbūt irgi labai mėgsti. Ne. bet dabar va, su mano operatorium suvalgėm tą kebabą, bet filmuodami ir buvo visai gerai. Šį kartą išskyrė ir Vilniuje gyvenančių žmonės. Ar galėtum įvardinti, kuo vilniečiai išsiskiria nuo kitų šalies miestų gyventojų? Man atrodo, Vilnius neišvengiamai tikriausiai yra tolerantiškiausias ir visapusiškiausias šalies miestas. Vien todėl, kad yra sostinė ir čia neišvengiamai atvažiuoja ir daugiau turistų, ir daugiau žmonių atvažiuoja, nežinau, verslus daryti, gyventi, studijuoti ir panašiai. Ir todėl, nu, žmonės labiau yra prie to pripratę. Tai aš vakar irgi labai norėjau parodyti, kad neišvengiamai Lietuvoje vis tiek ten nėra labai daug žmonių iš kitų šalių ir kultūrų ir panašiai. Bet yra jau nemažai. Aš dabar prašau kiekvieną dieną vaikščiodamas Vilniaus gatvėmis, matau visai daug užsieniečių ir iš Indijos, Kinijos, Japonijos, nežinau, Afrikos, belekur. Ir man tai yra, nu, labai gražus, nuostabus dalykas, kurio aš, pavyzdžiui, nejaučiau, kai augau Vilniuje. Tai man atrodo, kaip tik jis taip stipriai pasikeitė, sutolerantiškėjo, sumodernėjo, tapo toks atviresnis kitom kultūrom, kitiems žmonėms. Ir aš manau, čia yra labai gražus dalykas ir labai dėl to džiaugiuosi. Įvairioms šalims reprezentuojančius filmukus kūrė reklamos agentūros, dirba daugybė profesionalų. Kaip jums dviese su filmuko kūrėju pavyksta sukurti tokio grožio kūrinius? Reikia dieną naktį dirbti ir turėti labai gerą filmmakerį. Supratau. Taip, mano kolega, na visiškai nerealus žmogus, mes ten taip gerai susidirbę, taip, žodžiu, viens kitą suprantam iš pusės žodžio. Vytautas pavardė? Jašauskas, Vytautas Jašauskas. Taip. Skirkim jam daugiau laurų. Taip, nu visiškai nuostabus vaizdai. Be jo net teoriškai čia niekas nebūtų gavęs ir, nu, ir šiaip, pavyzdžiui, ką aš irgi pastebėjau, kad kai dirbi su operatoriais, labai svarbu, kaip tu tarpusavį sutinki ar ne, nes tas matosi ir kamerų, ir tada sunkiau yra improvizuoti ir ten kažką daryti, o mums tiesiog tai viskas plaukia, žinai. Tai va, labai. Natūraliais.
Labai natūraliai, labai draugiškai iščiuotim. Šį tavo filmuką padėjo kurti ir Vilniaus turizmo ir verslo plėtros agentūra Go Vilnius. Taip. Kuo jie prisidėjo? Jie tai iš generalus, wow, nes kokia buvo situacija, aš kai dariau Lietuvos filmuką, dariau viską iš savo pinigų, savo idėją, savo resursų, niekam nieko nesakiau. Ir po to, mano tikrai nebuvo toks tikslas, bet kai aš jį publikau, kažkaip daug žmonių spaudojo ir ten visur sakė, kad oi, kodėl čia nieks iš vyriausybės neprisidėjo, kaip baisu kažkam. Ir, žodžiu, kažkaip taip gausi situaciją. Taip, tikrai buvo daug kalbų, kad paprastas žmogelis gali padaryti geriau negu... Taip. Ir aš norėjau tokia tiesiog labai pozityvę žinutę paskleis, bet tam ir prasme gavos biškį gal kritiką tom institucijom, ko aš viškai nenorėjau ir nesmagu, kad taip išėjau. Bet šį kartą, kai man šovė idėja daryti tą filmuką, aš galvoju, tai reikia parašyti kažkam iš, tarkim, vyriausybinio agentūrų, kad galbūt jom bus įdomu prasidėti ir tada mes išvengsim tos problemos. Bet, nežinau, nesitikėjau, kad gausiu, nes galvojau, ten vis tiek yra biurokratijos, bet gavau kontaktą, aš žiūrėjau, vieną žmogus Vilniui, parašiau ir galvoju, parašysiu, niekas per galvą neduos. Ir iš karto sako, taip, nerealiai idėja, darom 100% ir šiaip su jais bendravimas toks buvo ne kaip su kokia vyriausybinė ten agentūra, kaip aš įsivaizduočiau, žinai, o kaip su kokiu startupu, Viškai, telefonu viską suderinom, nes aš tada Tailando džiunglėse kažkur ten buvau, kai neveikia internetas. Po to susitikom, viskas labai greitai, labai lengvai, taip efektyviai, žodžiu. O jie labai prisidėjo iš tiesų ir idėjom, ir patarimais, ir taip pat jie finansavo šitą projektą. Tai aišku, kai mes dviesi ten nėra kažkokia labai įspūdinga suma, bet vis tiek kainavo, iš tiesų visai nemažai pinigų ir labai smagu, kad su jais pavyko tą padaryti. Tai Jokūbai dabar lauksi skambučio iš Go In, manau. O kas yra Go In, palaukit? Ne Go In, atsiprašau, Kaunas In. Čia panašiai agentūra Kaune. Taip. Ir žiūrėk, ir kiti miestai užsimanys tokių gražių filmukų. Iš su Kaunui tai būtų labai smagu, gal net ironiška biškį daryti, nes mano operatorius turbūt yra iš Kauno ir jis žmogus buvo priverstas daryti filmuką apie Vilnių. O dabar aš galėčiau jam atsilyginti ir padaryti filmuką. Bet žiūrėsim. Taip, ateities planai ir galbūt po metų susitiksim čia kalbėdami apie Kauną. Žiūrėsim. Ankstesnis tavo filmukas sulaukė daugiau nei milijono peržiūrų. Kiek prognozuoji šiam? Neprognozuoju nieko. Man atrodo, su tokiais darbais būtent taip. Tu darai, nemiegi naktim, darai, vėl nemiegi naktim, tada vėl darai, vėl nemiegi ir tai galvoji, kaip čia kas? Ir tau arba patinka, arba nepatinka. Pradžiui, kai mes jį padarėm, man jis nelabai patiko, bet mes, praeitą savaitę daug ką perfilmom, kitai padarėm, sudėliojom, sukonstravom. Ir aš dabar juo tikrai džiugiu. Aš taip žiūriu ir galvoju, smagus filmukas. Ir man atrodo, tai yra svarbiausia, kad tau pačiam kaip kūrėjui tas patinka, o tada, kaip jau priima kiti žmonės, čia nuo tavęs iš esmės nepriklauso. Ir man atrodo, per to prisišti kaip ir nėra įspūdingai gerai. Nes, tarkim, sakytum, norėčiau ten tiek peržiūrų. Tai jeigu pasieksi, tada nesidžiaugsi, nes galvosi, tiek ir žinojau, o nepasieksi, tada jaudintis. O aš tiesiog, nežinau, pažiūrėsim, kas gausis, bet viškai nesijaudino dėl to. O Jokūbai, kada jis bus įkeltas šiandien YouTube kanale? Šiandien YouTube kanale bus įkeltas 3 valandą Lietuvos laiku. Ir kiek žinau, jisai bus dar ir su lietuviškais subtitrais. Ir juos dar reikia padaryti, bet padarysim. Taip, nepietausi šiandien, man regis, nelabai turėsiu tam laiko. Žodžiu, padarysiu lietuviškus subtitrus, viskas gerai. Taip. Ir filmuką apie Lietuvą skatinai dalintis su grotažyme Šaltibarščiai. Taip. O šiuo filmuku? O čia grotažymė irgi ten filmuko gale yra pažymėta, yra Explore Vilnius, tai reiškia, ištyrinėk Vilnių. Norėjom irgi kažką tokio juokingo sugalvoti kaip Šaltibarščiai, bet pagalvojom, tas Explore irgi yra labai šaunus, nes tyrinėk Vilnių, pažink jį nuo A iki Z, mėgaukis juo. Taip, išskirtinai Vilniui kažką labai juokingo, sudėtinga ir sugalvoti turbūt. Ar kokių minčių turėjot? Kažką su kebabu. Su kebabu? Jokau. Ne, man atrodo, tas Explore Vilnius yra arba grotažymė G-taškas galėjo būti. Galėjo, bet tada, man atrodo, būtų nemažai žmonių, kurie sakytų, aš iš principo nesidalinsiu. Taip. Vėl suskiltų visi į dvi skirtingas stovyklavietės. Taip. Kas tarp kitko nebūtinai yra blogai, bet irgi noriu pasakyti, kad man tai G-taško kampanija yra visiškai nereali kampanija ir tam dar prasme jinai irgi labai įkvėpė šitą filmuką, nes aš galvoju, tai dabar daug žmonių žino, kad yra Vilnius, Europos G-taškas ar kažką. Taip. Beliko parodyti, kas jame yra. Jo, reikia parodyti dar kažką daugiau, kad dar daug informacijos turėtų ir dažnai labai kažkaip važiuos. Tai tam yra prasme, čia irgi yra tos kampanijos toks šoks tolimas brolis, kur man atrodo jie viens kitą labai gerai papildo. Ir aš pradžioj irgi šiek tiek pašnekėjau apie tą
tą jų kampaniją ir ten žodžiu krašykaus. Jokūbai, dar pabaigai negaliu nepastebėti tavo marškinėlių, su kuriais tu esi ir dabar, ir esi filmuke. Kuo jie yra ypatingi? Papasakok. Jie yra ypatingi tuo, kad šitas žodis explorer, jis net neegzistuoja. Čia yra žodis, kurį aš pats sugalvojau. Ir man jis reiškia žmogų, kuris gyvena gyvenimą taip, kaip pats nusprendžia, taip, kaip pats nori. Tai iš esmės tam dar prasme čia yra mažasis princas. Žmogus, kuris yra atvirom akim, smalsus, visko domisi, viską daro, negalvoja, ką čia visuomenė apie jį galvos, ar kad čia reikia tą daryti, ar na, tiesiog daro tai, ką nori. Ir tai dabar aš žiūriu marškinėlį, kuriuos aš pats susikūriau ir dabar su jais visada keliauju ir savo filmukas visada su jais būnu, nes jie man atstovauja tokią labai didelę, labai svarbią idėją. Ir mes dabar tam prasme irgi kūrėm tokią bendruomenę žmonių, kurie save vadina irgi explorer. Ir, žodžiu, čia labai smagu yra. Tai va, tai kažkaip dabar visur aš su jais būnu ir nori, kad visi gyventų kelionėmis. Noriu, kad visi gyventų taip, kaip nori. Taip, net jeigu jiem nepatinka keliauti, yra nuostabu, bet kad nedarytum kažko dėl tėvų, nedarytum kažko dėl to, kad ten kažkas ten tave spaudžia ar kažko iš tavęs nori, tu tiesiog atsėstum ir galvotum, okei, ko aš noriu iš gyvenimo, žinai. Ir man atrodo, čia yra tam dar prasme gyvenimas mėnes, jis trumpas, bet žiauriai smagus, tai reikia gyventi. Negalėjai geresnio sakinio pasakyti pabaigai. Ačiū tau, Jokūbai, už filmuką, ačiū tau už mūsų pokalbį, o visus kviečiu šiandien jau 3 valandą skleisti žinią apie Vilnių, dalintis Jokūbo filmuku ir iki kitų susitikimų.